gruodžio 28. Iš upelio prie viešpaties kelio jis gėrė, todėl jis pakelia savo galvą. Psalmių knyga 110 skyrius 7 eilutė. Turime prašyti mūsų viešpaties, vadovo ir galvos, kad jis mus vis labiau laimintų, kai su nauju užsidegimu stengsimės ištikimai ir džiaugsmingai gerti iš gyvenimo išbandymų upelio, kad iš šių išbandymų galėtume semtis išminties, kuri mus vis geriau pritaikytų ir paruoštų jo tarnybai ateityje, o tuo pačiu geriau mus pritaikys ir paruoš jo tarnybai dabartiniu laiku. Ši išmintis jo malonės dėka išmokins mus atstovauti jo garbę visose sunkiose aplinkybėse ir gyvenimo nepastovumuose, kad galėtume jį šlovinti savo kūnais ir dvasia, kurie yra jo. Kaip gerti iš šio šaltinio mokinkimės iš mažų paukštelių, kurie gerdami visada pakelia galvutes, lyg kad dėkotų Dievui. Visada dėkokime mūsų viešpačiui už kiekvieną patirtą gyvenimo išbandymą, už kiekvieną pamoką, už kiekvieną išmėginimą, visą tai pritaikydami mūsų dvasiniam augimui. Upelis šioje eilutėje simbolizuoja Dievo žodį ir gyvenimo išbandymus. Šiame paveiksle kalbama apie keliavimą keliu, šalia kurio teka švaraus vandens upelis. Iš šio upelio ištroškę keliautojai gali atsigerti ir numalšinti savo troškulį. Mūsų brangus atpirkėjas surado tekantį žodžio upelį, kuris teikė jėgų per visą jo kelionę, iš jo gėrė ir buvo pastiprintas. Keliaudami taip, kaip jis dangiškos Jono kryptimi, gerkime iš šio šalto, teikiančio jėgų upelio bet kada, kai tik reikės mums pastiprinimo ir atgaivinimo. Taip pat ir Jėzus gėrė iš gyvenimo išbandymų upelio, išmokdamas vis naujų pamokų, kurios jį paruošia naujiems išbandymams. Gyvenimo išbandymai mus taip pat išmokys naujų pamokų, naudingų būsimiems išbandymams. Tik labiausiai nesupratingi ir nemąstantys mokiniai nesimoko iš išbandymo, šio geriausio iš visų mokytojų. Nepriklausydami šiai žmonių klasiai, pasimokykime ir iš Dievo žodžio, ir iš gyvenimo patirties pamokų, kurių mus moko viešpats. Klausimai: ko šią savaitę išmokau iš Dievo žodžio ir ko iš išbandymų? Kaip, kokie buvo rezultatai? Iš upelio prie viešpaties kelio jis gėrė, todėl jis pakelia savo galvą. Psalmių knyga 110 skyrius 7 eilutė.